Aktualioji valanda. Kaip skaitmeninio informacinių technologijų verslo perspektyvas mato verslininkas Ilja Laursas, jis čia mūsų vakaro studijoje. Labą vakarą. Sveiki, gyvi. Studijos telefonas tiems, kurie norėtų prie mūsų kompanijos prisijungti, pasidalinti savo nuomonę ar klausimų, 243-1431. Pone Ilja, ką jūs dabar veikiate? Iš tikrųjų, po pirmojo verslininko etapo įsigilinau šiek tiek į investicijas. Manau, kad Lietuvoje yra labai nemažai perspektyvų būtent investuoti į aukštos technologijos kompanijas. Taigi, esu paskelbęs apie fondo atidarymą, kur iš tikrųjų man pasisekė pritraukti labai žinomą Lietuvos verslininką Mindaugą Glodą, kuris prieš tai ilgą laiką vadovavo Microsoftui, dirbti mano fonde. Ir iš tikrųjų dabar labai esame užimti būtent kurdami, investuodami ir iš tikrųjų ruošdami sekančią kartą Lietuvos globalių startupų. Aukštų technologijų investicijom mūsų platforma šalies, sakykime, visuomenė, verslas, kaip jūs matot situaciją, lyginant su kitom visuomenėm, ji pakankamai tų gerų idėjų šiandien užaugina, ar ne? Žinote, iš tikrųjų, keletą komentarų. Pirmas dalykas, kaip žinomas posakis yra, jeigu tau gyvenimas davė citriną, tai tu visada pasistengti iš jos pagaminti limonadą, nes kiekviena aplinka yra kažkuo tai ypatinga unikali. Nėra visiškai tos šalies, kur neturi kažkokių tai pranašumų. Tai mano galva tiesiog suprasti, kokie tie pranašumai yra, juos išnaudoti, tikrai yra sėkminga strategija, nes tiesiog bėgti prieš traukinį ir kurti kažką tai, ką Amerikoje gali sukurti geriau, greičiau, brangiau už tave, tai nėra prasmės. Taigi, grįžtant prie Lietuvos, man atrodo, čia yra iš tikrųjų... Kur čia mūsų arkliukas, kuriuo mes pranašesni už jungtinės valstijas? Manau, labai daug. Pavyzdžiui. Pirmas dalykas yra tiesiog maža šalis, tai reiškia, kad bet kokią naujovę galima įdiegti daug greičiau. Ne kartą esu minėjęs apie bankininkystę, elektroninę bankininkystę, kad dabar, tarkime, dominuojantis būdas apsipirkti internete yra bankų pavedimas, jisai praktiškai nenaudojamas Amerikoje, tai reiškia, kad visos susijusios funkcijos yra daug lengviau įdiegiamas Lietuvoje. Bet koks nauja koncepcija, produktas, ar tai liečia valstybę, ar tai liečia elektroninį miestą, galiausiai tas parkavimas, man patogus aplikacijos parkavimas, kur atvažiavau pas jūs, prisiparkavau, tikėkite ar ne, bet toje pačioje Amerikoje niekur, ne vienam mieste nėra įdiegta. Nes iš tikrųjų reikia tokią šalį kaip Amerika iš principo spręsti labai daug biurokratinių klausimų. Taigi mano galva, kad maža šalis duoda labai daug pranašumų kažką tai naujo įdiegti, greitai išbandyti, pažiūrėti veikia ne, ir tada pasisekus eksperimentui, tada diegti į svetimą šalį, tokią kaip ten Lenkija ar Latvija, ten pasisekus iš tikrųjų galima jau tada galvoti apie užkariavimą didesnių rinkų kaip Britanija ar Amerika. Taigi vienas privalumas. Antras, iš tikrųjų, mes labai daug šnekame apie tai, kad mūsų infrastruktūra yra pakankamai pažengusi. Nepaslaptis, kad mes daug politikų apie tai diskutavo, kad mūsų internetas yra tarp aukščiausių pasaulyje. Pats namuose turiu 300 MB šviesolaidžių internetą ir kai pasakoju apie tai netgi universitetuose, tokiuose kaip Stanfordo, netgi dėstytojai sako, mes universitetuose tokio ryšio neturim. Visiškai kitas reikalas, kad lietuviai kartais naudoja tą filmą atsisiųsti nemokamai ir sukuria poreikį, kuri tiesiog patenkina interneto tiekėjo bendrovės, bet pasekmė yra ta, kad mes vidutiniškai turime daug greitesnį internetą. Reiškia, pavyzdžiui, tokių servisų testavimas kaip aukštos raiškos filmai, kur tu tiesiog fiziškai negali įdiegti Amerikos, nes tu nepraleisi, sakysime, tokio didžio filmą tiesiog eiliniam vartotojui, tu Lietuvoje gali drąsiai testuoti platformas, sprendimus ir panašiai. Vėlgi, tokių kampų yra begalė. Ir tikrai, kaip investuotojas, stengiuosi įvertinti būtent tokias aplinkybės ir pasirinkti tokias investicijas, kur maksimaliai išnaudoja Lietuvos pranašumus. Ir tikrai nelabai tikiu tom kompanijom, kurios iš tikrųjų bando kaklas į kaklą konkuruoti su savo amerikiečių kolegom. Gerai, užsidėkime ausines, klausytojas jau laukia savo eilės. Aš jam dėkoju už kantrybę ir klausau jūsų nuomonės. Sveiki. Labai diena. Sveiki. Artūras Arčevskis skambina. Taip pat technologijų įmonių vadovas. Iš dalies sutikčiau su Laursu dėl mūsų infrastruktūros dalykų, dėl perspektyvų. Norėčiau tik paakcentuoti tą dalyką, kad Lietuvoje yra mažai išvystyta pagalba arba bent infrastruktūra būtent verslo išvystymo į užsienį, kaip sakant, eksporto, informacinių technologijų eksporto. Mes turim puikią infrastruktūrą, bet būtent pačiam teko susidurti tiek su ambasadų darbuotojais, kaip sakant, ekonominiais atašė, tiek su kitais pareigūnais
nes mes teikiam paslaugas tiek Pabaltijo regione, Skandinavijos šalyse. Ir tai yra IT technologija, kuri yra, populiariai išnekant, hostinama, kitaip sakant, jį bazuojasi Lietuvoje ir iš jų dėka mes galim teikti puikiai paslaugas visam regione. Bet tam, kad tai padaryti, reikėjo daug asmeninių pastangų, reikėjo daug važinėti, kontaktuoti. Tai yra sunkus darbas, be abejo, kiekvienas verslininkas, norėdamas didesnių pajamų plėtros verslo, tai turi daryti. Bet mes dabar turime Lietuvoje puikiai infrastruktūrą ir būtų labai puiku, jeigu mes dar galėtumėm turėti tiesiog valstybės pagalba būtent šitoje srityje. Mes turim startupų visą tradiciją ir taip toliau. Tai tiesiog reikėtų prie to pridėti daugiau pastangų ir tikrai Lietuva galėtų būti, na, jeigu ne pirmaujantį regioną, bent būtų vienam, na, pirmam penketukė šalių būtent rytų Europos. Dėkui, Artūrai, už jūsų mintis. 2-4-3-1-4-3-1 tiems, kas norėtų prie mūsų prisijungti. Sutiktumėt, kad tas pagalbos, sakykim, efektyvumas, išvystymas valstybinės pagalbos, norint plėtoti savo verslą už sienos, jis nėra toks efektyvus. Sutikčiau, kad šitų lietuviškas verslas mažiau bendrauja su užsieniu negu, pavyzdžiui, mūsų kaimynai Estai ar Suomija ar Švedai ar dar kažkokie tai. Ne visai manyčiau, kad valstybė, valstybės kanalai, valstybės institucijos yra tas kelias. Galiausia, tai nėra tiesioginė jų funkcija. Iš tikrųjų, jie gali pagelbti kažkiek tai, bet man atrodo, tas ryšys privalo užsimesti privačiam lygmenį. Ir tikrai įverčinčiau labai teigiamai pokyčius Lietuvoje paskutinius, sakysime, 5 metus, kai Lietuvos startupus, Lietuvos įmonės tenka matyti įvairiausiose pasaulio kraštuose. Tiesiog kaip iliustraciją paminėsiu, prieš savaitę lankiausi Suomijoje vienoje verslininkų startupų konferencijoje Arctic 15. Buvau labai nustebęs, fizinė ta žodžio prasme, suteikęs 4 labai stiprias lietuviškas komandas, Lietuvos atstovybė, Lietuvos bendruomenė, santykinai su dalyvių kiekiu buvo daug stipresnė pagal gyventojų ten šalies skaičiai ir panašiai. Taigi tie procesai vyksta, mano galva, teisingesni, daug teisingesni keliai, tai yra būtent per privačias iniciatyvas, per verslo, per renginius, per bendruomenės, tame tarpe studentiškas, moksleiviškas. Valstybė nori ir be abejo kažką tai padeda, bet sakyti, kad tai yra jų pareiga, jie privalo jungti. Vėlgi, kaip komandinė sovietų ekonomika, sakyti, kad valstybė už tave privalo viską pagalvoti ir viską padaryti, nemanyčiau, kad tai būtų pagrindinis kelias. Gerai, pakalbėkim konkrečiai. Štai praėjusios savaitės aktualija Game Insight ateina į Lietuvą, perkelia savo būstinę. Rusijos viena top žaidimų kūrėjų, lyderių, 250 milijonų vartotojų pasaulyje, didžiulė kompanija, kūrėjų, darbuotojų skaičiumi. Čia jūsų konkurentai ar buvę, ar draugai? Iš tikrųjų, norėjau daug mažesnį akcentą uždėti ant žodžio Rusijos, daug didesnį uždėti ant tarptautinę pripažintą žaidybinę kompaniją. Bet gal Lietuvoje tiesiog įprasta politizuoti tokius žingsnius. Taigi gerai, puikiai pažįstu tą tai kompaniją. Tai ne politinis ėjimas, tai nebėgimas nuo kažkokių sankcijų, dar nuo kažko, kas dabar sakysim Rusijos. Taip, aš esu ir profesionaliai dirbęs su šitą kompaniją apie 4 metus ir asmeniškai puikiai pažįstu, reiškia, vadovus Igorio Alisa, čia Mačenko. Ir galiu pasakyti, kad esminis sprendimas vis dėlto yra ekonominis, nes jų verslas didžioji vartotojų dalis ir labai didelės pajamos priklauso nuo Europos žaidėjų. Reiškia, turi begalą labai daug europinių partnerių ir tiesiog fiziškai, jeigu tavo vartotojas yra Europoje, jeigu tavo partneriai yra Europoje, tai tiesiog fizinis buvimas Europoje, mano galva, yra kaip verslo yra labai svarbu. Taigi tikrai nenoriu ir negaliu gilintis į asmenės priežastis, bet nors ir žinau, kad Alisos šaknis yra Lietuvoje. Ar tėvai, ar protėviai, ar močiutė minėjo vieną kartą, bet mano galva iš verslo pusės toks sprendimas, kad parinkti tokią platformą, kuri iš vienos pusės, nu gal, nežinau, gal juokimis netaip skiriasi, sakysim, nuo jų šalies, iš kitos pusės yra atvira Europos galimybėm, tai man atrodo yra labai geras žingsnis. O mums, ką tai duoda, sakykim, kaip šaliai, rodymas, kad čia ateina tarptautinė top 10 žaidimų kompanija pasaulio, ką tai, kokią vertę mums kūrė, ar ne? Labai daug pasekmių tiesioginių, yra tiesioginės. Galiausia, bus samdomi Lietuvos specialistai, bus lavinami Lietuvos specialistai, nes tas know-how, tos žinios, kurios bus prieinamos Lietuvos specialistams. Pasaulio kontekste bus begalė labai vertingi. Po 5 metų tie darbuotojai išeis iš kompanijos, sukurs savo žaidybinę kompaniją pagal naujausius standartus, naujas technologijas ir galėsime turėti visiškai nacionalinę žaidimų kompaniją. Dažniausiai tai būna. Taigi tai yra tiesioginė nauda, bet netiesioginė, mano galva, yra dar didesnė. Nes iš tikrųjų daug paskutiniu metu šnekame apie tai, kad Barclays, reiškia Western Union ir kitos kompanijos žvalgosi Lietuvos kaip platformos. Taigi validacija tokio top 10 žaidimų
žaidimų gamintojų, kad taip mes esam pasirinkę ir įrodę, kad mes iš tikrųjų čia gyvename ir mums patinka tiek politinė situacija, tiek tos galimybės, tiek infrastruktūra, nes be abejo, be infrastruktūros tokia kompanija negali egzistuoti. Tiek profesionalai programuotojai, man atrodo, tai yra labai rimtas signalas užsienį, labai rimtas. Bet kiek mes sugebėsim tuo signalu pasinaudoti? Čia kitas klausimas. Vėlgi, norisi tikėti, kad reiškia, čia verslas, privačios iniciatyvos egzistuoja lygiai grečiai su politikų valia ir ten spekuliacijom, kurios ten gali sakyti kažką, gali nesakyti, bet tokie žingsniai be abejo, 100% nepraeina pro radarą netgi tokių gigantų kaip ten Zinga ar Electronic Arts. Reiškia, visi žaidėjai tame ratelėje tikrai seka kiekvieną savo žingsnį labai kruopščiai, taigi toks žingsnis neteks nepastebėtas, garantuoju, kad reiškia, aukščiausio rango vadovai visų tų pačių 10 kitų likusių žaidiminių kompanijų tą žingsnį žino, įvertino ir galiausia pradeda, reiškia, užduoti tą klausimą, reiškia, kodėl tokia kompanija pasirinka būtent tokią buvimą ir bent jau pradeda domėtis. O kaip žinome, dėmesys tai yra ir domėjimasis tai yra pirmas žingsnis. Man teko nugirst, kad jūs domitės investicijomis į skaitymą, į publikavimą. Galit papasakoti visuomenėje, ką jūs ketinat čia nuveikti? Iš tikrųjų, praėjusią savaitę paskelbėm viešai apie tokią geranorišką iniciatyvą. Tai yra konkursą, reiškia, Lietuvos programistam mes pavadinome į iššūkio, pažadėjome investuoti 100 000 litų į sprendimą, kuris palengvins naujienų publikavimą ir skaitimą, nes 21 amžius yra asmenizavimo amžius. Reiškia, mes visi pripratę dabar jau naudoti asmeninę paslaugą visur, bet naujienos lieka vienas iš tokių paskutinių dalykų, kur iš tikrųjų visiems fasuojama ir supakuojama vienodą prekę. Kiekvienas žmogus atėjęs į naujienų portalą, bet kokią skaito tas pačias antraštės, nors nesvarbu, ar jam įdomu ten futbolas ar krepšinis, ar jam įdomu ten receptai kažkokie, tai ar bulvarinė presa ir panašiai. Taigi tai iš našumo pusės reiškia, kad yra labai daug šiukšlių kiekvieno individuo atžvilgio, nes kam yra viena naujiena šiukšlė, kitam yra vertingiausia gyvenime. Bet pats faktas, kad visi yra valgo vienodą prekę ir valgo vienodą produktą, tai yra neturi tam prasmės visiškai. Ir manome, kad tai yra viena iš tokių sričių, kur neišspręsta ir kur laukia tikrai daug pasiekimų. Taigi nusprendėme, vėlgi grįžtant prie to pačio dalyko, kad geros idėjos tikrai nėra jos paslėptos, visiems žinomos, ta problema yra sprendžiama pasaulyje. Nusprendėme, kad kodėl Lietuvos programistams nepabandžius padalyvauti. Ir įsipareigojame, reiškia, laimėjusi asmenį iš tikrųjų investuoti, iš to padaryti verslą ir investuoti 100 000 litų arba daugiau, priklausomai jau kiek tam reikės, į tokį verslą. Bet gal galit konkretinti kažkaip naujienų personalizavimas, kaip tai atrodys praktiškai, nes dabar jūs sakot, mes pripratę turim vartot tą maistą, kuris parduodamas visiems. Tai reiškia, kad jūs, aš galėsim produkuoti naujieną ir tą naujieną skaitys ar kaip? Įsivaizduokite, reiškia savo, kad gyvenime kuo toliau, tuo daugiau naujieno aplamai įvyksta. Reiškia, jeigu anksčiau buvo 3 esminės naujienos per dieną, tai dabar jų yra tūkstančiai. Kai kurios yra labai paprastos, žemiškos, ten mokykloje kažkas įvyko, ar kaimynas ten kažką padarė. Kai kurios yra globalios, iš tikrųjų politinės ar ekonominės, bet jų yra tūkstančiai ir kiek jis daugėja. Dabar, kaip vartotojas dabar ateisi bet kokį naujienų portalą, aš matau tą patį rinkinį. Ar jūs ateisite į portalą, aš ateisiu į portalą, vaikas 16-metis ateis į portalą, visi matys tą pačią iš esmės prekę, tas pačias antraštės, reiškia, reiškia, iš vienos pusės, reiškia, jie be abejo pamatys gal 2-3, kurios aktualios jiems, iš kitos pusės 99% antraščių, nežinau kaip jūs, bet aš tiesiog praleidžiu, nes man neaktualu, aš niekad, tarkim, nesidomiu gal kažkokiai tai ten receptais ir ten gyvenimu, ten stiliaus, ten madom ar ten dar kažko, tai ne man, viskas. Ir dabar technologijos ant tiek iš tikrųjų sugeba suprasti, ką žmogus daro, ką jisai elgiasi. Pagal tą tikrai galima atspėti, taigi įsivaizduoti savo, galite įsivaizduoti naujienų portalą, kur ateinate ir jisai po kažkiek tai dienų ar ten savaičių naudojimasi pripranta prie jūsų pomėgio, stebi, reiškia, ką jūs spaudžiate, ką skaitote, kiek ilgai sėdite, pamato, kad jūs domitės futbolu, bet nesidomite ten ledo rutuliu ar dar kažko tai, ir parenka naujienas konkrečiai jums. Sako, reiškia, žinote, šiandien įvyko ten technologinis įvykis ir 99% Lietuvos gyventojams jis neįdomus, bet vat, kadangi jūs domitės technologijom, tai mes iškeliam jį į 5 vietą. Ir kaip stebuklingai ateiti į vietą, kur visos naujienos, kurias skaitai, visos tau yra parengtos, tinkamos, įdomios, ir tu negaišti laiko tiesiog eidamas per begalę ten geltonų presų antraščių, kur tikrai tau niekad nereikalingos. Tas gerai, bet dar vieną dalyką, kaip pakelt mūsų skaitimo greitį.
Jo. Turit idėją. Čia iš tikrųjų jau užuomina apie dar vieną įvykį, iš tikrųjų, kuris įvyko, reiškia, skaitimų pasaulyje, tam tikras pervismas. Iš tikrųjų, prieš keletą savaičių buvo paskelbtas vienas įdomus eksperimentas ir viena komanda, dėja nelietuviška, sugalvoja naują būdą skaityti. Nes dabar ar tai fiziniam pavidale, tai yra popierinė knyga, ar tai žurnalas, ar tai elektroninio formate, tu fiziškai privalai judinti akis, fiziškai privalai judinti galvą. Tiesiog, kad perskaityti tą dalyką, jie sako, tai yra perteklinės energijos panaudojimas. Jie padarė prietaisą, kur iš tikrųjų atrodo kaip akiniai, kur tiesiog šviečiasi vienas žodis, dingsta antras, tavo žvilgsnis vienoje vietoje kaba, reiškia, ir tu gali reguliuoti greitį, su kuriuo tie žodžiai, reiškia, užgęsta ir atsiranda. Ir tokiu būdu tu gali skaityti, nejudindamas visiškai nei akių, nei galvos. Kiek tai pagreitina procesą skaitimą? Tai jų išvados yra tokios. Iš tikrųjų, statistika yra atsargus dalykas, nes be abejo, kiekvienas savo skaičių skelbia, bet jų išvada yra ta, kad vidutiniškai žmogus skaito apie 200 žodžių greičių popieriniam ar elektroniniam pavidale. Jie sako, kad vidutiniškai jie matovą 1000 žodžių skaitimo per minutę naujų būdų, tai reiškia 5 kart skirtumas. Įsivaizduojate, reiškia, galite knygą įveikti 5 kart greičiau. Aš nežinau, kaip iš tikrųjų veikia, dar nebandžiau, tikrai daug skaičiau, domiuosi ir ketinu važiuoti, sakysim, pas tą komandą susitikti, pažiūrėti, kas ten vyksta iš vidaus, bet man tai pasirodė iš tikrųjų labai įdomus sprendimas, nes nu, pas labai daug skaitau. Per kiek laiko tai gali masiškumą pasiekti tą idėją, sakykim? Nu, žinote, čia tarp kitko susidurėm su labai tokiu įdomiu dalyku, ką aš vadinu vartotojų inercija. Reiškia, patirtis rodo, kad kokia stebuklinga bebūtų technologija, vidutiniškai užima apie 7 metus, iki kol ta technologija pasiekė masiškumą. Tai buvo su viskuo. Tarkime, SMS'as telefone buvo pristatytas 95 metais, SMS'as kaip bumas ir kaip naudojamas masiškai prasidėjo 2002. Tai pats su kompaktinėm ploštelėm, su CD diskais, su ploščiais televizoriais. Tiesiog technologijas daug rečiau skuba ir eina, negu žmogus sugeba jas įsisavinti ir dėl to stabdys yra iš tikrųjų žmogus, kaip keista beskambėtų, o ne atsiradimas tų technologijų. Taigi, vat, manau, kad masiškai pamatysime tokius renginius. Jeigu iš tikrųjų išpopuliarės ta technologija, tai dėja po 5-7 metų. Na ir dar investuojat į kompaniją, kuri kurtų knygų publikavimo platformą. Nu, iš tikrųjų, konkrečiai šitą... Knygų rašymui platformą. Taip, mes kažkiek tai domėmės, nes dabar mes esame jau, sakysime, apsibrėžę 6 investicijas, dar 4 žvalgomės, jau žinome koncepcijas, tai viena iš tokių įdomių koncepcijų, tai yra tam tikras irgi perversmės knygų publikavimo srity, nes dabar pasakysiu labai įdomią problemą. Knygose iš tikrųjų tik tai vos procentas parašytų knygų pasiekia topus viršūnės ir žmonės skaito tas knygas, o nežinau, 100 000 knygų lieka nepastebėti, bet iš tikrųjų problema yra tame, kad tik tai labai siauras žmonių ratas sprendžia, kokia knyga turi būti topė. Iš tikrųjų, redaktoriai, ar vyredaktoriai, ar platinimo agentūros, ar tas tembriaginį nusprendžia, žinote, da šiandien visi skaitome 50 Shades of Grey ir visas pasaulis iškas skaito tą knygą. Jokių būdų negaliu, nenoriu pasakyti, ar gerai, ar blogai apie tą knygą, bet pats faktas, kad iš tikrųjų egzistuoja begalė įdomių kūrinių ir vėl grįžtant prie tos personalizacijos, kas jum yra įdomu, gali būti neįdomu man ir atvirkščiai, egzistuoja begalė knygų, apie kurias aš netgi nežinau, kurios netgi nėra parašytos. Taigi yra viena kompanija, kuri labai rimtai domimėsi, iš tikrųjų, kokį sprendimą pasiūlė jie, jie sako, iš tikrųjų, kiekvienas žmogus gali parašyti porą lapų knygos apie belę ką, nes kiekvienas žmogus kažkame nusimano daugiau negu kiti. Jūs galite, pavyzdžiui, apie naujienas, apie radio, apie kažką tai. Reiškia, tai pristatome bendruomeniai, bendruomenė įvertina, reiškia, tuos rašinius ir tada, reiškia, taip vadinamo crowdfundingo būdu susimeta ir sako, žinote, mes tą knygą išleisti reikia ten ar 10 000 dolerių, ar 100, čia priklausomai jau nuo autorius, kaip jisai vertina save, savo poreikius, bet jisai paskelbė sumą, kurią surinkus, jisai tada parašys visą knygą, visuomenė ir bendruomenė balsuoja, vertina, žiūri ir tada iš esmės paremia tam tikrų knygų išleidimą, kurios yra įdomios toje bendruomenėje ir tiesiog praleidžia, reiškia, tas knygas, kurios yra ar neįdomios, ar blogai parašytos ir panašiai, bet iš tikrųjų ta funkcija leidėjo labai pasikeičia. Iš esmės visuomenė pati sprendžia ne tik, ką pirks, bet ir ką planai reikia rašyti. Ir gali paaiškėti, pavyzdžiui, kad ateina žymus krepšininkas ir parašo ten porą savo, ten, nežinau, lapų apie krepšinį, įmeta, pasirodo, pavyzdžiui, kad nu, rinka yra alkana ir nėra krepšinio knygų ir visi sako, wow, mes tikrai norime, susiranda pakankamai žmonių, kad tą paremti. Jisai, reiškia, parduoda tą knygą dar jos neparašius ir po to, reiškia, be abejo, daug saugiau ir leidiklai ir pačiam autoriui ten dalyką parašyti. Na, tuo crowdfundingo arba minios finansavimo principu dirba ir dalis vakaruose žurnalistų dabar pradėjo žurnalistų
žurnalistinius tyrimus, jie laukia, jeigu tai bus visuomenės susidomėjimas, visuomenė sumokės už jų atliekamą darbą, jie tęs tyrimą, jeigu ne, tuomet na, jie stabdo tą straipsnį vieną ar kitą. Taip pat ponas Navalnas Rusijoje rinko pinigus labai panašių principų ir kėlė bylas Rusijos valdininkams ir samdė advokatus, kad jie gintų viešą interesą. Tai čia, sakykime, ta crowdfundingo idėja pakankamai greitai vystosi pasaulyje, bet tai yra antra vertus, tai demokratizuoja, horizontalizuoja visuomenę ir kiekvienas turi galią, kiekvienas tampa įtakingu. Būtent, nes tai yra tikroji demokratija. Tai yra, reiškia, dauguma sprendžia, kaip turėtų būti. Ir dauguma tai jūs prie viso to, ką darot verslą, dar ir demokratiją remia. Nu, matote, yra labai daug demokratijos pavidalų. Norisi tikėti, kad be abejo, tos, reiškia, projektus, kur mes remiame, investuojame, kad jie ne tik tai paliečia kažkokią ekonominę naudą, bet ir turi tam tikrą gilę filosofinę prasmę, socialinę prasmę. Šnekėjome šitą studiją apie Dalinos LT, kur iš tikrųjų mažina vartojimą, pagerina daiktų vartojimą ir panašiai. Taigi, va, tokie projektai, kur turi tame tarpe socialinį kampą, tikrai malonu ne tik tai ekonomiškai dirbti, bet ir dar dvasiai iš tikrųjų lieka tam tikras gabaliukas. Ką, ačiū Jums, Ilja Laursas, čia tiesioginėje mūsų studijoje. Aš noriu padėkoti už dėmesį aktualiai valandai, kiekvieną darbo dieną, 17:05 mes per Žinių radiją. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.